Helsinga cottage. She cottage with ogunny. Shims of things dash matter. Yes, Minky, Jelikopoli is scare Helsinga is kitu miasto. This met Helsinga cottage of Langopia. Pusim milionų žmonių. Statant kotedžą ne viskas jos įsklandžiai. Statybų metų pamatuose prasiveria plyšys. Puikiai suprantate, kad pamatų kokybė bet kokiam pastatui yra labai svarbi, nes turi išlaikyti visą statinį. Vyro atsakinga už kotedžo statybos darbus ištiko širdies smūgis. Kai jis pamatė šį prasiveržusį plyšį, žiomis dienomis jo vienas vaikas sudrebino tėvelių širdį, kai žiemos metus smagiai leidžia šį žemyn, snigtais laiptais vedančiais į katedrą.